Verslo pulsas. Laida Verslo pulsas pristato AI.lt, Vilniuje vyksianti dirbtinio intelekto konferencija vadovams ir sprendimų priėmėjams. Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai, Lina Lunieckienė prie mikrofono, Verslo pulsas dabar žinių radijo eteryje. Kalbame mes šiandien apie dirbtinį intelektą, jo virsmą iš elementaraus smalsumo į neišvengiamybę mūsų kasdienybėje. Kokį vaidmenį dirbtinis intelektas atlieka organizacijų veiklose šiandien, kaip verslams efektyviai ir prasmingai pasinaudoti dirbtiniu intelektu ir kurti pridėtinę vertę. Ir kodėl taip svarbu turėti dirbtinio intelekto taikymo organizacijoje strategiją, bei kaip ją sukurti ir įgyvendinti. Taip pat kalbėsime apie tai, kaip organizacijų vadovams ir sprendimų priėmėjams įgauti pakankamai inovacijų ir skaitmeninės transformacijos patirties bei žinių. Man malonu pristatyti laidos pašnekovą. Šiandien pas mūsų studijoje vieši Domas Janickas, technologijų verslų kūrėjas ir investuotojas. Sveiki, gerbiamas Domai. Labą dieną. Dirbtinis intelektas okupavęs, uzurpavęs mūsų internetinę erdvę pastaruoju metu. Vos spėjo mirktelt, jau ir dirbtinis intelektas pas mus, ar ne? Daug mitų, daug lūkesčių mes prisikūrėm visokių įdomybių apie dirbtinį intelektą, patys įstikime ir nežinom, ar tai tiesa, ar ne. Pasižiūri nuotraukas irgi nesupranti, ar tai tikra, ar tai sukurta dirbtinio intelekto pagalba įrankiais. Taip pat vienas, manau, toksai labiausiai gazdinantis momentas yra, kad dirbtinis intelektas pakeis žmogų, žmogus taps tiesiog nebereikalingas nei darbo rinkoje, nei kažkur kitur. Tai koks dabar yra tas mūsų santykis su dirbtiniu intelektu, ką jūs stebite, kai stadijoje mes dabar esam? Na tai dirbtinis intelektas kaip terminas ar kaip technologija apskritai nėra iš tikrųjų naujas. Ir prieš keliasdešimt metų buvo bandoma sukurti pirmuosius neuroninius tinklus, bet tuo metu trūko skaičiavimo sistemų pajėgumų ir duomenų. Dabar turim pakankamai galingą įrangą, turim pakankamai didelį kiekį duomenų, kad dirbtinio intelekto įrankiai galėtų apsimokyti ir veikti. Na, tai vienas pokytis įvykęs pastaruoju metu, kitas pokytis yra tokie įrankiai vadinami LLM, Large Language Models, kaip ChatGPT ar Google Gemini, kurie tapo prieinami kiekvienam namų vartotojui. Nes prieš 10 metų, kai aš pradėjau kurti dirbtinio intelekto įrankius, tai dar buvo tiktis gal didesniem organizacijom prieinamas sprendimas, kitiem atrodydavo mokslinė fantastika, na, nebūdavo tos apčiopiamybės. Dabar, kai gali susigeneruoti katinuką, kokį nori su Midjourney, ar kokius nors tekstukus, teisinės sutartis su kitais įrankiais, tai pasidaro prieinama kiekvienam vartotojui. Na ir aišku, tada didėja lūkesčiai, populiarumas, noras panaudot tuo pačiu ir baimės. Ir vat, kalbant apie tą baimę, apie kurią aš irgi kalbėjau, ar ne, sakėm, kad dažnas klausimas, ar pakeisgi robotai tos mūsų žmonės darbo rinkoje. Mes čia prieš laidą dar apsikalbėjome apie tą citatą Harvardo Business School profesoriaus, aš netarsiu jo pavardės, čia su iššūkiu, kad dirbtinis intelektas nepakeis žmonių, bet nenaudojančius dirbtinį intelektą pakeis tie, kurie jį naudos. Tai tikriausiai ta pagrindinė žinutė šiandien pas mus ir yra, ar ne? Domai, mes apie tai ir norim kalbėti, ir apie ką mes dar labai norim kalbėti, yra apie įgūdžius. Įgūdžius, kurie ir susiję su mūsų šito citata. Tai baimė su naujom technologijom žmonija lydėjo visą laiką. Kai rankiniai skaičiuotuvai atsirado, apie 70-us berods, ar ne, tai jų nebuvo galima naudoti universitete, mokykloj. Dabar negalėtumėm pagalvoti, kad to nedarom. Kai 90-ais Photoshop'as išėjo, irgi buvo daug baimų, kad mes būsim nebeautentiški ir nebekūrybingi. Tai aš esu linkęs būtoj optimistų gal pusėj, kad mes esam dar vienam lūžio taške, kai kažkokios technologijos taip labai pakeis, kaip dirbam ar ką veikiam, bet kad mes sugebėsim jas panaudoti savo naudai. Ir žinoma, galbūt pakeis kasdienybę, pakeis mūsų atliekamus veiksmus, bet turėsim dar pakankamai reikalų ir problemų, pakankamai ilgą laiką, kad mums būtų ką veikti. Aišku, tie, kurie naudos pasirinktus įrankius, dirbs efektyviau, tiksliau, geriau ar greičiau, jie turės pranašumą. Gal vienas iš skirtumų, kuris lyginant su kitom technologijom dabar yra labai svarbus, kad dirbtinio intelekto sprendimų pajėgumai, na, didesni negu šiaip kokios nors skaitmenizacijos, kompiuterizacijos. Ne? Ir turėjom 90-ųjų laikotarpį Lietuvoje, kitose šalyse tai įvyko anksčiau, Lietuvoje atgavus nepriklausomybę, kompiuterizacija prasidėjo ir buvo labai dažna mintis, kad nereikia man ofise kompo.
Čia pas mūsų specifika. Ir websaito mums irgi nereikia. Mums klientai paskambina. Ne, nu ir po to labai daug kas suprato, kodėlgi vis dėlto reikia ir ką su tais įrankiais daryti. Ir tie verslai pasikeitė. Kartais labai kardinaliai. Mhm. Tai jau tai buvo didelis šuolis, bet dirbtinio intelekto įrankių atnešama nauda efektyvumo ar pajėgumo yra žymiai didesnis šuolis. Reiškia, tie, kurie pradeda naudoti pirmieji, tikėtina, kad ir nušuoliuos žymiai toliau. Ir jeigu iš verslo pusės žiūrint, konkurencingumą vertinant, tai tą konkurentą, kuris pradėjo anksčiau ir naudoja, pasivyt gali būti žymiai sudėtingiau negu anksčiau jiem įgyjus kažkokį technologinį. Tomai, aš žinau, kad jūs pasakėt, kad esat dažnai kviečiamas į organizacijas, paskaitas daryti apie dirbtinį intelektą, mokymus apie dirbtinį intelektą. Kas stebite su mūsų verslais, su mūsų organizacijom? Ar dirbtinis intelektas jau yra tas ta priemonė, tas instrumentas, kur jau įmonės taiko plačiau ir dar labiau nori viso dirbtinio intelekto įgyvendinimo savo procesuose. Ką matot, ką stebite? Kaip vat būtent verslo organizacijų santykiai su dirbtinio intelekto instrumentais? Taip, žinoma, kai kurios ir taikė, ir kūrė 10 metų ir daugiau atgal, bet tendencija vis stiprėja, kad susidomėjimas, žinoma, vis didesnis. Vieni nori išsirinkti įrankius, kurie prieinami, toks yra terminas off the shelf, kažkieno jau sukurti, kurios gali pradėti naudoti savo organizacijoje, apmokyti savo duomenimis ir tai bus įrankis tau, kiti nori susikurti kažką nuo nulio, treti įsivaizduoja, kad dirbtinis intelektas yra kažkoks vienas daiktas, kur ten vat, užduodi klausimą arba užduoti ir tau atsako ir dažniausiai pamini ChatGPT. Na, tai čia tas ta populiarumo kaina, vadinkim taip, kad sutapatinama su kažkokiu vienu įrankiu. Iš tikrųjų, dirbtinis intelektas yra toj fazėje, kai tai yra konkrečiai užduočiai atlikti pritaikytos technologijos. Ir tai nėra viena didelė technologija, atskira užduotis, atskira problema, kita technologija, kurią reikia taikyti. Ne, tai verslai turėtų apsispręsti, kokią didžiausią problemą turi, koks jų strateginis prioritetas ir pagal tai rinktis technologinius sprendimus. O ne tiesiog sakyti, mes dabar darysim dirbtinį intelektą, taikysim AI. Ir ChatGPT taikymas ar naudojimas nėra dirbtinio intelekto strategija, tai yra įrankio pasiėmimas ir jo naudojimas momentinis praktikoje. Momentinis toksai, ar ne, momentinis reikalas, va, tu reikia kažką išsiversti arba kažkokį tekstą parašyti ar sutartį, kaip sakėt, ar ne? Nebūtinai momentinis, bet tai nėra vizija, tai yra įrankių dėžės turėjimas, bet ne apsisprendimas, kokį namą nori pastatyti. Tai vat atskirtis tarp to, kas yra įrankis ir kas yra strategija ir vizija labai svarbu, nes pernelyg dažnai tenka matyti, kad sutapatinama. Mes čia su Domu prieš laidą kalbėjom, kad jeigu tu turi plaktuką ir grįžtuvą, tai nereiškia, kad tu turi namą, ar ne? Ir vat, Domai, mes prieinam dabar jau prie tos mūsų temos, kertinės mūsų temos, būtent verslų susidomėjimas ir įgūdžių ugdymas, būtent vadovų, būtent tie, kurie sprendimus priminėja, tai dar norėčiau jūs papildyti, kalbant apie dirbtinio intelekto ir verslo santykį, kad Fortune apklausos duomenimis beveik 80% vadovų iš dirbtinio intelekto tikisi didesnio efektyvumo, maždaug pusė mano, kad dirbtinis intelektas galėtų ir netgi turėtų juos pačius pakeisti darbuose. Čia aš jūs cituoju, jūs pasidalinat šitą informaciją. Tai kaip dabar yra su vadovais ir su jų įgūdžiais, ką čia darom, ką čia stebim ir kokie jūsų patarimai būtų? Tai anksčiau gal klausimas, kuris kildavo, yra ar pakeis darbuose. Tada klausimas pasikeitė į kada pakeis. Man dar visą laiką norisi papildyti kaip. Nes pirmiausia, turbūt keisis mūsų supratimas, ką reiškia būti vadovu arba sprendimų priėmėjai. Nes jeigu tavo darbas yra tiesiog apdoroti labai didelį kiekį duomenų ir iš to pasidaryti kelis scenarius ir išvadas, tai taip, tikėtina, kad bus ne vienas įrankis, kuris tą darbą atliks greičiau ir geriau ir nepavargdamas ir su mažiau klaidų. Ir tokį vadovą bus labai lengva pakeisti. Manau, kad daugiau dėmesio pradėsim skirti kitai vadovo daliai darbo, kuri yra suburt komandą, motivuot tą viziją užsibriežti ir kartu su komanda kažkokius sprendimus kurti. Ar ne? Tai kad vadovai galės didesnę savo darbo dalį vietoj smulkių sprendimų priiminėjimo ar ten duomenų analizės užsimti, pavadinkim taip, žmogiškesniais darbais ir daugiau dirbti su savo kolektyvu. Jo, tai čia gal viena dalis.
Kita, tai žinoma, dauguma organizacijų vadovų nuolatos tobulėja, bet pagrindinius mokslus baigė gerokai anksčiau ir per tą laiką įvyko labai dideli technologijų proveržį. Ne, apie skaitmenizaciją kalbam jau daug metų, bet vienas iš lūžio taškų įvyko pastaraisiais metais. Ir norint pasirūpinti savo organizacijos skaitmeninę transformaciją, paversti ją inovatyvesnę, neatsilikti nuo konkurencinės aplinkos, vadovam pasidaro būtina turėti ir tos skaitmeninius įgūdžius. Tai nereiškia mokėti programuoti. Tai nėra. Va čia labai reikia atskirti, ar ne, nes manau, kad didžioji dauguma atitikėjusi į tai, kad čia jau viskas IT, programavimas ir koks čia dar dirbtinis intelektas. Jo, tai nereiškia mokėti padaryti savo rankom, bet suprast, kas yra kibernetinis saugumas ir dėl ko jisai, ypač dirbtinio intelekto įrankiam populiarėjant, kodėl jisai darosi dar svarbesnis, kas yra debesijos technologija, kas yra no-code, low-code platformos, kurios leidžia neturint programavimo įgūdžių susikurti kokius nors automatizacijos sprendimus savo versle, ar ne. Tai yra aibė technologijų, kurios gali būti nepažįstamos, nematytos ir naujos. Man atrodo, kad daugeliu vadovų tenka kliauti savo, jeigu turi IT komandą ar departamentu, technologijų vadovų, arba tiesiog išorės tiekėjais. Ir norint priimti gerus sprendimus, išsirinkti, kokį projektą pasirinkti, kuriam skirti investicijas ir laiką, kaip susikalbėti su paslaugos tiekėjų ar komanda, kad geriausiai atliekama užduotis atlieptų įmonės prioritetus, tam vadovas ir sprendimų priėmėjas turi turėti gilesnį negu daugelis turi skaitmeninių sprendimų supratimą. Nes nuo to priklausys tikriausiai visos organizacijos sėkmė, veiklos sėkmė, strategija. Pažanga, strategija, strategija. Va čia svarbu, ar ne, ką jūs ir minite, kad be strategijos, be vizijos nebus sėkmingo įgyvendinimo ir dirbtinio intelekto įmonėje. Ir, na, taip, turbūt pradedant nuo to, kad pernelyg dažnai gali atrodyti, kad mes taikysim kažkokią technologiją ir yra strategija. Visą laiką norisi atkreipdėmėsi, kad greičiausiai bet kokiai problemai, kurią turit, įmonėje technologinis sprendimas atsiras. Žinoma, gali taip nutikti, kad jis bus per brangus, neturėsit sukaupę pakankamo duomenų kiekio, dar kažkokios problemos ir teks rinktis ten tą antrą. Numeris du problema, ne numeris vienas, dėl kažkokių priežasčių, bet daugelio atvejų tai didžiausiai įmonės problemai, kurią turit, egzistuos technologinis sprendimas. Štai visą laiką norisi skatinti, pradėkim nuo to, kad technologijos taikymas nėra planas yra žinot, kas labiausiai skauda ir ten jau tada ieškoti su kokiu technologijų, greičiausiai kad kombinacijos sprendimu, tai galima spręsti. Ne? Pati technologija vėlgi yra tik tais, na, žinoma, labai svarbi, bet viena iš dedamųjų dalių, nes atsiranda pokyčio valdymas, tikrųjų sukūrimo ir palaikymo kaštų skaičiavimas, gražos vertinimas tiek finansiškai, tiek ne, teisinė reguliacija, kuri keičiasi ir Europos Sąjungoje, ir kitose regionuose, ypač kas liečia dirbtinio intelekto įrankius, ir dar aibė aspektų, kurios būtina įsivertint ir tą patį technologijų taikymą planuojant, ir tai nėra viena apie technologiją, o gerokai plačiau. Įdomai, pavyzdžių, pasakykit pavyzdžių, va, tai iš industrijos, kokie va, dirbtinio intelekto labai sėkmingi įgyvendinti pavyzdžiai. Apsiribokim Lietuvą, ką lietuviai sukūrė, galbūt pasaulio gigantai naudojasi visu tuo, kokias rytis galų gale yra tos, kur mums labiausiai pavyksta. Tai Lietuvoje kūrėjų tiek versluose, tiek akademiniai bendruomeniai jau yra tikrai daug. Man visą laiką norisi oksipitus minėti, kurie yra sukūrę rengeno nuotraukų analizės įrankį, kuris jau yra ir sertifikuotas, vienas iš nedaugelio sertifikuotų, kuris gali pakeisti dalį gydytojo darbo, ieškant pakitimų plaučiuose, nežinau, galbūt jau ir daugiau organų dabar jie apdoroja ar ne, bet kažkaip visą laiką norisi minėti vat, kažką susijusio su sveikatos apsaugo, nes tai yra tai, ko nes mes visi... Nes tai gelbėja žmonėms, taip visiems, nes čia labai atėjo, vis kiekvienam žmogui. Taip, ten optimizuoji maršrutą, sutaupai degalų, kilometrų, greičiau pristatai prekę, už geresnę kainą parduodi, na, visa tai, kas labai svarbu verslui, bet kai kas nors paklausė, tai koks lietuviškas, kažkaip norisi kalbėti apie tuos, kas kuria didesnę vietą. Kilnę misiją įgyvendina ir iš tiesų, kaip ir sakėm, gelbsti sveikatas.
Domai, žiūrėkit, labai daug informacijos apie dirbtinį intelektą, labai daug patarimų, labai daug mokymų visokių. Kaip žmonėms susigaudyti? Ir aš noriu čia jau kalbėti, kad visai neužilgo, bus labai didžiulis jūsų renginys ir galbūt tai būtų tas startas, kuris kažkaip bent jau sudėliotų tą dirbtinį intelektą, ar ne, į tam tikras lentynėlės, kad mums visiems vartotojams, verslams būtų kažkiek aiškiau. Tai plačiau prašyčiau šioje vietoje. Jo, tai aš technologijų srityje arba programinės įrangos sprendimų srityje su visą karjerą. Mano verslai būdavo tokių sprendimų kūrime. Žinoma, dirbtinio intelekto kaip technologijos bumui prasidėjus vis daugėja renginių apie tai. Mane gan dažnai pakviečia paskaityti pranešimą, bet suprantu, kad beveik kiekvienas renginys skirtas verslo auditorijai dirbtinio intelekto temai skirti 20-40 minučių. Taip. Galiu pasakyti, aš irgi vienam renginį skyriau 20 minučių tik dirbtinio intelekto. Ir tai yra suprantama, kad renginiai verslui nori apimti įvairias temas, bet šita man atrodo, kad yra labai labai svarbi ir 20 minučių yra šiek tiek per mažai. Todėl nutariau, kad reikia sukurti renginį, kuris padėtų įmonių vadovams, sprendimų priėmėjam, susidaryti žymiai platesnį vaizdą negu dirbtinio intelekto prieš istoriją, ką galim dabar, keli pavyzdžiai ir kas bus ateityje. Per tas 20 minučių išeina pasakyti labai labai mažai. Todėl organizuoju konferenciją, orientuota į verslo atstovus. Tai nėra technologijų konferencija, nors apie technologijas aišku išnekėsim, bet ne programuotojo žodžiais, o verslo atstovų. Versyti žmonių kalbą, ar ne? Ypač verslo kalbą. Galim pasakyti ir taip. Su orientacija į pavyzdžius iš įvairių organizacijų, gerasis praktikas, atsiperkamumą, kaip prisitaikyti tas idėjas savo versle, į kokius aspektus atkreipti dėmesį, apie tą pačią teisinę reguliaciją, saugumą, kas laukia už keletos metų, kalbant apie technologinius proveržius, kurie dar pakeis dirbtinio intelekto įrankius. Tai visa diena, kuri viliuosi, kad ir konferencija, bet tuo pačiu ir toks pilnas informacijos ir aktualių žinių, kurias visi dalyviai išsineš ir pradės taikyti savo versluose, arba bent jau pradės apie tai galvoti. Jūs pas jūs programai, aš perskaičiau vieną temą, kuri mane labai užkabino ir norėtųsi jūsų platesnio konteksto. Dirbtinio intelekto įtaka visuomeniai ir politikai. Apie ką mes čia turim žinoti ir kas slypi po šią temą? Tai čia jau šita tema ta, kur labiau į dienos galą, ar ne, bet gyvenam laikais, kai labai lengva sukurti daug straipsnių arba vizualų, kurie labai įtikinami ir gali atrodyti tikri net ir ieškant, ar čia iš tikrųjų tikras, ar ne, gali pasirodyti, kad čia kažką gerą pamatyti. Čia mes apie Trumpo baltą striukę kalbam kažkur. Ne, bet turbūt vienas į tą pusę iš pavyzdžių, ar ne, kad tai yra galimybė sugeneruoti turinį, kuris labai realistiškas ir gali padėti daryti įtaką kažkokiai rinkėjų grupiai. Įvairių asmenų duomenų analizė gali padėti suprasti, kas kam imponuoja ir vėlgi daryti atitinkamus veiksmus. Rinkodarai jau ir dabar kuriami sprendimai, kurie lygiai taip pat ir politika, gali būti perkeliami, kai susikuri savo tikslinės auditorijos skaitmeninį dvynį. Ir rodydamas kažkokią reklamą gali gauti įžvalgas, kaip tavo tikslinė auditorija reaguos į šitą turinį. Na, tai labai svarbu kokiam nors dideliam prekės ženklui, kuris investavo daug į reklamą ir pirks televizijos eterį, žinot, kad tai, ką sukūrėm, mūsų pirkėjui patiks, atlygiai taip pat ir ne tik pirkėjui, bet ir rinkėjui. Tai prisitaiko tas pačios taisyklės ir principai, tikrai tai. O dar kokių politiką susijusių pavyzdžių galėtumėt pasakyti dirbtinės intelektas ir politikų ryškesnių? Kita gal labai svarbi tema visai Europai yra reguliacija. Man šiek tiek neramu, kaip mums su ta reguliacija seksis, nes Amerikoje reguliacija bus vienokia, Europoje kitokia ir tikėtina, kad tam tikros Azijos valstybės jos neturės visai.
Ir gali nutikti taip, kad mes esam varžybose, kur kažkas dopingą naudot gali, kažkas ne. Ir tyrėjam ir kūrėjam, kurie limituoti tam tikrų reguliacijų, gali būti žymiai sunkiau kurti vienoje šalyje, o kitiem, kurių niekas nevaržo arba gal net ir skatina tam tikrus nebūtinai etiškus veiksmus daryti, gali būti žymiai lengviau kažkokio proveržio pasiekti. Tai čia, jeigu žiūrint platesniu mastu, esam irgi ant labai įdomaus slenksčio, kurio na, įstatymo pasiekmes už keletos metų turbūt jau pamatysim, ar dirbtinio intelekto kūrėjus Europoje tai apribos ar ne. Domai, dar priminkim, kada konferencija vyksta? Balandžio 12. Balandžio 12 dieną konferencija, kuri apie viską, kas susijęs su dirbtiniu intelektu. Ir dar mes turim kelias minutes. Paskutinis klausimas – ateitis. Ateitis, kokią mato tu ateitį dirbtinio intelekto labai trumpai? Na, mes visą kūrėjų bendruomenė turbūt jau tiek laiko, kiek dirba prie dirbtinio intelekto sprendimų, tiek kalba apie tai, ar pasieksim tą Artificial General Intelligence stadiją, kai dirbtinis intelektas yra tokio lygio, kur gali bet kokį užduotį atlikti, arba net ir susigalvot. Ir išmokti, ne? Susigalvot, ar ne? Labiau orientuojasi į tą, kad atlikti bet kokią, nes šiuo metu negali atlikti bet kokios. Tai prognozės įvairios, niekas neturim krištolinio rutulio matyt, bet manau, kad žiūrint į tokį artimesnę perspektyvą, vis tiek galim tikėtis, kad dirbtinio intelekto įrankiai apims vis didesnį plotį užduočių, kurias gali atlikti. Ir kad sekantis žingsnis yra vadinami dirbtinio intelekto agentai, AI agents, kurie galės sėkmingai atlikinėti įvairių veiksmų sekas. Na, pavyzdys, kelionės suplanavimas gali reikšti ir kelionės planą, ir bilietų nupirkimą, ir viešbučio užsakymą, ir taksi, ir dar kas nors, ar ne, ir tai nėra vienas įrankis, bet keletas įrankių sąveikaujančių tarpusavyje, kurie gali parinkti tai, kas tau aktualu pagal tavo asmeninius pomėgius, žinodami, kas tau patinka ar ne, kiek asmenų keliaus, kokios tavo finansinės galimybės ir panašiai, ir įgyvendinti visą planą už tave. Tai kad artėjam link tokių sistemų naudojimo ir kad to pačiu ir mūsų sąveikavimas su paieška internete ar naršyklėm ar bet kokiam atliekamam užduotim tikėtina, kad irgi labai keisis iš kažkokios įpročio naršyti visur į galbūt vieną ar kelis pasirinktas vartotojo sąsajas, kur pasakom, ko norim ir gaunam pagal mūsų ruoštą sprendimą. Fantastika. Noriu dėkoti Jums už pokalbį žinių radijo klausytojams primint, kad šiandien laidoje Verslo pulsas mes kalbinome Domą Janicką, kuris yra technologijų verslo kūrėjas ir investuotojas. Laidą vedžiau aš, Lina Lunieskienė. Jūs ir toliau likit su žinių radiju. Gražių Jums dienų. Laida Verslo pulsas pristato AI.lt, Vilniuje vyksianti dirbtinio intelekto konferencija vadovams ir sprendimų priėmėjams. Verslo pulsas.